Sveiki dar kartą visi BTV televizijos žiūrovai. Mineralinis vanduo Unika pristato šias rungtynes Prienuose. Rimčiau gintis ir labiau komandinis žaidėjas. Štai jo tritaškis. Dzūkija buvo arti ir dvigubo dublio. 8 taškai, 10 atkovotų kamuolių. Prienai labai gyvybingi. Labai prastai, tik kas antrą, mesdamas jų tikrai nemažai. Ojojoj, realiai Zutkortis. Prastas, netikslus perdavimas. Ir žaibiška kontrataka, Barryfieldas tarto smaigalėlį. Pramocanka, jo prasiveržimas. Ir štai taip, Kedai. Sevičius prašo kamulio prieš Barryfieldą, labai aktyvus Pocevičius po krepšiu. Einaras Tubutis yra vyras. Tubutis. Ir dar vienas taiklus tritaškis. Tai vieta. Nebūdinga klaida tokiam patyrusiami žaidėjai, kai Rafa Lūsų ir čia Lekomas. Porti blogai nusimetinėja, kaip ne viena. O mama. Šeimininkai net 11. O čia Prienų gynybos klaida, Cedrikas Barryfieldas galėjo. Kiek daug klaidų taip nuolat išprovokuoja kiekvieneriuose rungtynėse Prieniškiai. Vėl tai yra vasario zono žaidėjų, laisvų žaidėjų rinkoje. Net sunku ir patikėti, kad toks žaidėjai rinktelėje. Švengi pražangos polime, tai nepataikė. Ir čia ilgi Cankos žingsniai, viskas baigė. Sergiūnas iš pokrepčio. Jėse prieš vieną. Gražus Barryfieldo judesiai. Domarkas labai geras perdavimas Jominui. Ne, viskas, tai yra viskas, bet kviečiu likti įsijungus BTV, nes netrukus kolega Ignas Grinevičius pakalbins Manu Lekomą, Prienų komandos žvaigždė šios dienos rungtynėse.